Varom pa downhillint. Lenkija. Toks vaizdas išvažiavus, ką dviračiukai yra iškrauti. Tai čia kažkaip dviračiai reikia uždėti. Marek, you alive? What? Oh my god! Sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video. Ankstyvas rytas, šiandien nauja diena, naujas nuotykis. Kraunamės į būsus daiktus. Matot, vat stovi jau vienas dviratukas. Virgis irgi atsistuma savo dviratį. Ir ką mes veiksim? Virgis gimtadienio proga sugalvojo, kad nori praleisti tą savaitgalį įdomiau. Ir sako, varom pa downhillint. Pirmą kartą gyvenime, niekada to nedarėm. Labai visada norėjom pabandyti. Ir nusprendėm važiuoti į Lenkiją, Bielsko-Bialą. Ten yra enduro trasos, yra keltuvai, pakelia tave su visų dviračių, važiuoja žemyn, paruoštomis trasomis, tai turėtų būti nerealiai. Kaip matot, mano naujas dviratukas irgi yra full suspensionas. Aš prieš tai, kur turėjau tą baltą, labai smagiai su juo atraidinau, bet Virgis vis mane parino, kad reikia nupirkti dar geresnį dviratį. Ir full suspensionas iš tikrųjų labai pasiteisino, kiek mes su juo važinėjom. Nuostabiai važiuoja, labai gerai sugeria duobės, akmenis, šakas. Dėl to su juo važiuoti yra labai linksma. Taip pat dviračiam dar pagerinom savo stabdžius, įdėjom Motomasterių didesnius diskelius nuo 180 mm iki 203 mm. Susipirkom aprangas, nusipirkom šalmus ir va, tai važiuojam tai praleisti savaitgalį. Nuo Lietuvos iš tikrųjų čia nėra toli, 900 km, 10 valandų kelionės. Tai mes pripratę įveikti tokius atstumus. Su busiku važiuoti yra labai smagu. Jei, Virgis, what's up? Ir laukime pakeleivę. Prieš kelionę visada reikia pasiruošti ir nusiplauti automobilį. Randamės H2 auto. Lenkija. Čia yra elektrėnai. 10 valandų kelionė yra įveikta. Mes jau randamės Bielsko-Bialą. Atvažiavom į Lidlelį, nusipirksim valgyti, tada varysim pasižiūrėti kaip mūsų namukas. Paėmėm Airbnb. Jau matosi kalnai. Pasiekėm Airbnb namelį. Tai turim tokį būstą. Turim tualetą. Valgomai, sakykim, virtuvėlę. Virgis vakrastasi. Gerai, nieko, atsiprašau. Turim tokį mėgamąjį. Eurovizija rodo šiandien. Tai va, tai šiandien tiesiog visą dieną važiavimui. Eisim ilsėtis, išsimiegosim, tada rytoj nuo ryto panašu, kad trasos veikia gal nuo 6-7 ryto. Gal taip anksti nevarysim, bet vis tiek ilgai stengsimės nemiegot, kad kuo anksčiau nuvaryt. Ir va, tai bus labai smagu. Tai iki rytojaus. Nu ką, labas rytas draugai, smagiai pailsėjom, išsimiegojom ir dabar po biškį ruošimės jau į kalną. Ir mūsų Airbnb va, galima matyti šiek tiek kalniukus. Dabar taip, dėliojasi aprangą, su kuria važiuosim. Nusipirkom po downhillinį šalmelį specialų dviračiam. Jisai, va, kaip matot, visas yra kiauras, su juo gali čia laisvai kvėpuoti. Tai šitos šalmus pirkom su ta intencija, kad vis tiek downhillė, kai važiuoji, yra akmenų, šaknų ir nenori nukristi kur nors ant barzdos ir susižeisti smakro. Tada pasiėmėm savo, aišku, nugaros ir krūtinės apsaugos. Turim čia specialius šortus, kelio apsaugos, MTB specialius kelnytės irgi su kvėpavimo takais, aišku, ir pirštinės. Pažiūrėsim, ar nebus per karšta su tokia apranga. Šiaip oras šį savaitgalį yra apie plus 17-18 ir mes čia randamės Bielsko-Bialo. Žiūrėsime į Enduro Trails trasas. Va čia va internete yra jų puslapis, surodytos visos trasos. Aš šiek tiek gal mažai namų darbų pasidariau ir dabar tik pamačiau, kad yra tik tai vienas keltuvas šitam kalne ir tas keltuvas yra šone. Tai kai tu užsikeli keltuvu, leidi kokią nors trasą žemyn, kuri neveda prie keltuvo, tu nusileidi kažkur miestelėje ir tau iki keltuvo visgi reikia dar paminti 15-20 minučių, kad vėl atsirastum prie keltuvo ir galėtum varyti viršų. Tai pažiūrėsim, ar čia nebus labai sudėtinga. Aš kaip pripratęs prie slidinėjimo kurortų, tikėjausi gal, kad kiekviena trasa vos neturės savo keltuvą. Bet pasižiūrėsim, su dviračiu tas 15 minučių pavažiuoti nėra sudėtinga, jeigu nevažiuoji į kalną. Dabar reikia ant šalmo prisitvirtinti GoPro, kad galėtume pagaudyti vaizdų iš trasos, rengtis aprangą ir jau važiuosim. Žiūrėjom ieškoti trasų. Gerai. Toks vaizdas išvažiavus pro Airbnb kiemą. Ką, dviračiukai yra iškrauti, paruošti. Mes pasistatėm automašiną. Toj kažkiek aikštelėj stovėjimo. Ir dabar jau žiūrėsim, kur veda trasas, kur yra keltuvas. Palieku kamerą čia, jungiam GoPro.
Važiuojam ieškot veiksmo. Sveiki, GoPro kamera, mes jau važiuojame į kalnus. Tai čia jau trasa. Ir mes šitą trasą galim žiūrėti. Čia per miškus. O ne, irgi jau akmenys prasideda. Apšilsim iš pradžių. Čia va dabar vyksta tas pervažiavimas, apie kurį kalbėjau. Apie 4 km reikia važiuoti nuo pačios iki keltuvo. Tai dabar varom į kalną. Nėra lengva, bet gerai apsišilt kūnai, širdeliai ir gražus vaizdai. Vis dar minam į kalną, liko kilometras. Labai daug ir sunkiai minti. Jeigu neturite elektrinio dvirkos, bet norit pasportuoti, tai gerai. Atpynėm prie keltuvo, einam pasiaiškinsim, kas per kainos. Nemažai reikėjo pasivažinėti apie 5 km, žinokit, pusvalandis. Dabar kilsim keltuvo. Gerai, perkam bilietukus, gavom tokią kortelę, 22 eurai vienai dienai. Tai čia kažkaip dviračiai reikia uždėti. Nu, mūsų eilė. Gerai, pavyko. Ačiū. Jo, dviračius taip užkabinom. Gerai, visai laikosi tvirtai. Nelengva uždėti. Be stresiuką. Rock'n'rollą. Čia nėra kaip karšta. Čia nėra karšta, pakils. Aha. Tai reikia neįsigazuoti, nes kažkurioje vietoje bus pervažimas. It's a long way to the top. Pavement, jump. Nešilta čia. Wow. Opa. Bet rankas vargsta irgi. Tai čia mėlyna trasa, tipa? Tai kokia raudona bus? Bet čia padanga prapilti atrodo easy. O, čia gera vieta. O, dropa. Okay. Opa! O, čia gražu irgi. Nu, nori. Huja! O! Gerų džempų iš niekur išneria. Šitie pervažimai kapus nuvarės. Davai, Virgi! Super, šitą trasytę tai ojai. Eik tu savo šitą trasą. Wow. Ganda. Nu ką, nusileidom nuo kalnų, sveiki gyvi, pavargę. Labai smagiai. Neberodo, bet jau šiandien 5000 kalorijų beveik. Kalorijų apie 40 km. Virš.
virš. Jo, kaip irgi sako, labai aфиgenai viskas. Labai daug visokių pervažiavimų, tik tai ir autobusai neveža iki keltuvo, tai reikia visur pačiam pedlint su dvirka. Tai ten 5 kilai, 10 kilų gaunasi ir visurgi važiuoja į kalną, tai nėra lengva. Bet dviratukai viskas atlaikė puikiai, labai pavargom. Vyratis jau gerą gyvenimą matė, apdulkėjęs visas, wow. Nu ką, jaunimas, dar viena diena kalnuose. Šiandien testuojam kitą kurortą, kažkoks iš SCH pavadinimas parašysiu čia. Va, jo matosi užrašas Čikčirik. Žodžiu, čia daug viskas rimčiau. Čia keltuvai kelia iškart trasą, nuo trasos nusileidė vėl šokį keltuvą. Per žemėlapį pažiūrėjom, kad čia labai išūsros trasos, ilga mėlyna trasa tokių beginerių, tai pasižiūrėsim, manau, čia bus daug smagiau. Labai netoli nuo mūsų namų, 15 km tik. Ir atvažiavo mūsų ispaniškas draugas Marek Bober. Mom picked me up on skirt. Spanish team. You prepared motocross gear, yeah? Yeah. Ready to race. Don't forget to close this to put your legs. What could be? Visai kaip slidinėjimo kurorte, nice. Jokingai dviratis kabalduoja tokiam aukštyje. Eina savo, jeigu nukristų, tai būtų nieko gero. So chill, we go. Go. No rush. Whoa! Whoa! Jesus Christ! Let's go, boy! Whoa! Whoa, very nice! Whoa! What the fuck are we doing? What? Oh my god! 100%. Okay, let's go slow. Slow we go. Easier to go faster? It's gonna be soft. Aha, čia taip. Aha, okay. Aha. Oi, very hard track. I don't know. Visai kitokia danga. Matai, jinai buvo pažymėta, kad statesnė. Ačiū Dievui iš full suspension dvirkų. Šaknis ir kada pailsėt. Okay. Whoop. It's a jump. Okay. Marek, you alive? Kas gali šokt per tuos tramplynus? O tai tam markšai su hardtailu čia žopa bus. Nu ką, Nerkos kalno review iš keltuvo, dabar kaip tik kylu. Tai baigėsi mūsų diena, šiandien atraidinom irgi visą dieną. Downhillais pravarėm beveik 20 km ir čia daug smagiau nei vakar Bielsko-Biala. Buvo vienas keltuvas. Reikėjo įveikti labai didelius atstumus, važiuoja į kalną, tada kai kuriuose trasose, pavyzdžiui, toj mėlynoj buvo irgi tokių keistų pervažiavimų, kur turi vos neužsistum dviratį, tai labai pasivargo. Tai o šiandien grinai atvarėm į šitą kalną, čia keltuvas grinai užkelia į kalną, važiuoja žemyn, vėl sėdi į keltuvą ir vėl kartoji. Čia yra 3 trasos, mėlyna, raudona ir juoda. Juoda net nevažiavom, nes ten labai dideli ir šuoliai ir pirmam kartui tikrai nereiktų bandyti jų peršokti. Dažniausiai važinėjomės mėlyna, mėlyna tai labai
gera. Labai daug posūkių, tokių tramplinukų, kur net ir mes peršokam. Labai smagu pasimokyti technikos. Raudoną irgi bandėm pravažiuoti, tai labai pradžioj daug šaknų, akmenų, labai siaura, labai sudėtinga ir stati. Tai irgi su tokiais dviračiais jau kaip mūsų irgi jau nebėra malonu važiuoti. Mūsų su Virgiu dviračiai yra full suspensionai. Marekas dabar važinėjo su hardtailu, ką reiškia, kad tik tai priekyje yra amortizatorius. Ir jis irgi įveikė šitas rasas nuo problem. Kitas dalykas, džiaugiuosi, kad nusipirkom šitos šalmus, nes daug drąsiau važiuoti. Labai rankos vargsta ir kojos, bet aišku, važiuodamas žemyn, tu daug stabdai prieš posūkius ir panašiai. Tai gaunasi tokia įdomi rankų pozicija. Labai džiaugiuosi, kad pasiupgreidinom stabdžius ir įdėjom didesnius diskus, nes stabdymo čia reikia labai daug. Matosi, visų aplinkinių dviračiai yra labai šustri, tai pas juos ir stabdžiai yra geri, ir amortizacija nereali, tai wow. Turėtų būti labai smagu važiuoti su tokiu dviračiu. Tai va, o kaip pirmam kartui downhillinti kalnuose, tai iš tikrųjų labai smagu. Aš kaip daug metų atsnowboardinės, atslidinėjęs, tai man šitie keltuvai irgi labai yra pažįstamas reikalas. Ir gamtos pasižiūri, ir grinam ore pabūni, ir smagiai leidi laiką su dviračiais ir su draugais. Tai labai visiems rekomenduoju. Tai šiandien jau liko valandėlė, pabaigiam lakstyti, dar porą kartų mėlyną trasą turbūt nusileisim, varysim ilsėtis ir varysim namo. Nu ką? Ai, nesu, net raudonas visas. Nu, labą rytą, draugai. Paskutinė diena, šiandien jau išvažiuojame į Lietuvą, tai kaip ir sakiau, vakar buvo paskutiniai nusileidimai. Jie pavyko puikiai, labai smagiai praleidom laiką. Iš tikrųjų, mums čia buvo pirmas kartas irgi downhillinant. Geras ir smagus patyrimas. Manau, kad kartosim dar ne vieną kartą. Mums kaip Lietuvoje neturint tokių kalnų, tai labai smagu. Tai tokios atostogos iš tikrųjų man labiausiai patinka. Arba slidinėjimas, arba dviračiai visada, kai yra veiksmo. Virgis irgi labai patenkintas. Šiandien važiuojam atgal. Ir va, tai tokia ta kelionė. Jeigu kas irgi galvoja atvažiuoti į tokią dviračių kelionę, tai būtinai parašykit man ar pakomentuokit, gal turit kokių klausimų. Bet kaip ir sakiau, rekomenduoju, labai smagu. Ir ačiū, kad žiūrėjot šitą video ir susitiksim kitam.